Hola, buenas tardes. Bienvenidos a las clases de español. Sveiki atvykę į ispanų kalbos mini pamokas. Šiandien aš norėčiau pakalbėti su jumis apie jungiamuosius žodžius, tokius kaip por, para ir porque. Manau, šitie trys jungiamieji žodžiai, jie labai painiojasi tarpusavėje. Tikrai iš savo mokinių žinau, kad jie tikrai painiojasi, bet aš jums trumpai papasakosiu, kuogi jie skiriasi ir su kuo mes juos galime naudoti. Taigi, aš galvoju, kad galime pradėti nuo pačio paprasčiausio, nuo pačio pirmo būtų por. Taigi, por mes naudojame, kai norime išreikšti kaušą, priežastį arba motyvą kažkokį. Ir taip pat svarbu žinoti, kad por visada eina prieš daiktavardį. Vat labai svarbu tai įsiminti ir jums tikrai bus daug lengviau. Vadinasi, por mes naudojam, kai kalbam apie kažkokį motyvą arba priežastį, el motivo o la causa, ir mes jį naudojame prieš daiktavardį. Por ejemplo, pavyzdžiui, yo viajo por placer. Aš keliauju dėl malonumo. Placer, malonumas, tai yra priežastis, kodėl aš keliauju. Taip? Viajo por placer. Siguiente ejemplo. Estudio español por mi trabajo. Vėl, trabajo yra priežastis, kodėl aš mokausi ispanų kalbos. Estudio español por mi trabajo. Taigi, manau, čia jau viskas būtų aišku, kad por mes naudojam, kai kalbame apie priežastį arba motyvą, taip kas mus, taip sakant, įkvepia, kodėl mes tai darome. Taip, viajo por placer. Estudio español por mi trabajo. Estudio francés por amor. Važiuojame toliau. Dabar žiūrėsime para. Para mes naudojame cuando queremos expresar la finalidad. Taip sakant, para mes naudojame, kai norime pasakyti mūsų galutinį tašką. Tai vat tam, kad, taip sakant, lietuviškai būtų para, būtų tam, kad. Taip, mūsų galinis taškas, finalidad. Por ejemplo, pavyzdžiai visada yra geriausi. Estudio español para encontrar trabajo. Taip, mokausi ispanų tam, kad surasti darbą. Estudio inglés para viajar. Mokausi anglų tam, kad keliauti. Tai vadinasi keliauti, čia yra mano tikslas. Kodėl aš studijuoju, pavyzdžiui, ispanų, prancūzų ir taip toliau. Tai kodėl? Todėl, kad tam, kad aš kažką noriu padaryti. Vadinasi, šitą konektor, šitą jungiamąjį žodį jūs galite savo versti para kaip tam, kad. Aš čia jums pasakoju ir aiškinu tokį bazinį lygį, kuris jums labiausiai bus reikalingas. Na ir paskutinį ejemplo. Viajo para conocer el mundo. Keliauju tam, kad pažinti pasaulį. Taigi, pakartosime. Para mes naudojame, kai norime išreikšti taip mūsų galinį tašką. Tam, kad. Ir po jo mes visada rašysime veiksmažodžio bendratį. Tai vadinasi, para plus veiksmažodžio bendratis. Toliau, paskutinis mums šiandien liko porque. Porque reiškia nes. Porque mes naudojame irgi tam, kad išreikšti kaušą priežastį arba motyvą.
bet jis gramatiškai truputį yra naudojamas kitaip negu por. Po jungiamojo žodžio porque mes naudojame išasmenuotą veiksmažodį. Pavyzdžiui, kad būtų aišku. Estudio español porque me gusta. Studijuoju ispanų, nes man patinka. Taip, aš nesakau gustar patikti, bet aš sakau me gusta. Taip, aš jau asmenuoju veiksmažodį. Estudio español porque me gusta. Estudio francés porque tengo novio francés. Pavyzdžiui, taip, studijuoju prancūzų, nes turiu vaikiną prancūzą. Matote, taip? Tengo išasmenuotas veiksmažodis. Na ir dar vienas ejemplo. Estudio árabe porque me gusta la cultura árabe. Taip, studijuoju arabų, nes man patinka arabų kultūra. Vadinasi, dabar padarysime tokį resumen iš viso to, ką aš sakiau. Por mes naudojame, kai mes norime išreikšti priežastį arba motyvą ir jis eina visada prieš daiktavardį. Estudio español por placer. Mokosi ispanų dėl malonumo. Para mes naudojame, kai norime išreikšti mūsų galutinį kažkokį veiksmą tašką, taip ko mes siekiame. Estudio español para encontrar trabajo nuevo. Studijuoju ispanų tam, kad surasti naują darbą. Ir porque mes naudojame vėl išreikšti priežastį arba motyvą ir po jo visada naudojame išasmenuotą veiksmažodį. Estudio español porque me gusta. Čia būtų šiandien viskas. Tikiuosi, jums tapo daug aiškiau, kaip naudoti šitos jungiamuosius žodžius. Šitie trys, jie yra mūsų kasdieniai kalboje, tikrai yra reikalingi. Ačiū, kad buvote su manimi, kad žiūrėjote. Ačiū Jums už prenumeratą, Jūs taip mane palaikysite ir padėsite augti. Ir žinoma, susitiksime kitame video. Hasta muy pronto.